Tai šiandienos rytas prasideda tokiais vaizdais, mes turim daug detalių. Užvažiavom pas Firento, jau tada, kai šveičiau, važiavau 3 kartus dasipirkti švitinio papiriaus, nes visą pritrukdavau. Ir aišku, mano spalvytę Lada Grey, jau čia vienintelį, kurį jie turi. Tai žodžiu, pasiėmėm ir slošių visko, kad tik viskas sueitų. Ką dar turim, tai turim visas detalės, kurias dabar išsiemam. Man atrodo, reikės dar nuvalyti ir galima bus sodinti į dažymą. Atvažiavom lygiai ten pat pasidažyti. Daug nekalbu, reikia išsikrauti viską. Pavasarinis oras, pavasariniai vaibai, išsikrovim žodžiu viską, dabar einu dažus pasidėt. Neskubėk, turiu naujų žinių. Gal ieškai rankinio, šifterio, o gal šiaip bet kokio automobilį dalių? Užsukė automotive.lt, būtent ten visą gegužės mėnesį vyksta akcija visai NP parts produkcijai. Tu tik nepamiršk, nuolaidos kodas NP15. Visą gegužės mėnesį automotive.lt. Nuoroda aprašyme. O mes tęsiam. Vėl ta pati vieta, vėl greitai nusivalom viską, dabar greitai praeinam su nuriebulintoju, dar važiuosiu pas Firento, nes pamiršau ketiklio pasimt, nes būtent man nesklausė, ar tau reikia ketiklio ar ne, ir aš pagalvau, gal turės čia, bet pasirodos, ne, jeigu man sakė nusipirkt, bet pamiršau, grįšim atgal pas Firento. Ir dabar, kaip ir minėjau, reikia nusiriebulinti viską, nusivalyti nuo dulkių, vakar dulkės išsipučiau, o dabar esmė nuvalyti visus tos išvedžiojimus, kuriuos matom, kad, nu, visgi dažom, nors ir nereikalinga žiauri didelė kokybė, bet iš esmės. Nes jei gali, tai pasiruoš normaliai, arba, kaip sakoma, jei darai darbą savo, tai daryk normaliai. Tai dabar visas detalės nuriebalinau ir aš važiuoju dabar imt ketiklio. Po to grįšiu, ketiklį paduosiu ir jau kitą dieną jau žiūrėsim jau nudažytas pilnai detalės tikriausiai, nes šiandien jau tikriausiai čia nepasirodysiu. Važiuojam atgal pasimt ketiklio ir viskas. Jau turėtų būti jau rytoj pilnas vaizdas. Reikės, aišku, viską apsilipdyti po to, tai užsuksim tas limpa lipdukai.lt. Pas mūsų liverį padarys, vėl jį reikės apklijot. Oskaro klijavimas jau už savaitės, tai jau turėjo pagaminti penktadienį, man atrodo, pagamins. Reikės klijuoti ir Oskaro automobilį, tai važiuosim pas Oskarą paklijuoti automobilio. Ir, aišku, po to jau yra mano jis visas apklijavimas. Šiam kartu tiek, lėkime atgal į Firento. Tai viską padavėm, šį kartą netrukdysim dažyt, o mes lekiam atgal į garažą. Didžiausia gyvenimo problema. Tada lekiam atgal į garažą, žiūrėsim ten, kokie reikalai liko daryt. Ir reikės, aišku, iki limpa lipdukų užvažiuot ir pasidomėti, kokį dar spalvą, gal net pasikeisti liverį, bet dar žiūrėsim, žodžiu. Nes vėl, liveris praktiškai visas naujas užsisako, kadangi, nu, jis praktiškai visas naujas bus. Tai va, ir viskas. Atvažiuoju jau 8 ryte, dabar reikia važiuoti, aišku, jau nedarai paskaitas, tai iš anksto pasiėmėm visas detalės, kraunam į mašiną, gražiai pakraunam, važiuojam po to į garažą ir žiūrėsim po to jau, nežinau, na mašinas jaučiu dar nedėsim, nes nelaikas, nes dar reikės aplipdyti, bet esmė, kad viskas gerai išdžiuvo ir kokybė patenkintas, viskas gerai, puikiai. Vat tame ir esmė, kad idealiai to, ko man reikia, tai yra nei per gerai, nei per blogai, vat tas vidinis idealas. Nes parašymas buvo mano, tai vat būtent nuo parašymo ir matosi mano visi praleisti kasikėliai, va pavyzdžiui, čia reikėjo pašpakliuot. Bet šiaip, bendras vaizdas. Tikrai kokybiškas. Didelis dėkų dažytojai ir mes dabar lekiam į garažą. Aną kartą, kaip pamenu, mes nudažėm jau visas detalės. Šiandienos planas yra greitai nusidažyti grotelės. Greitai grotelės prieš vartuoti prie buferio. Buferį sugebėti kažkaip greitai pritvirtinti. Ir labai noriu prasivažiuoti su automobiliu. Kadangi per daug savaičių praleidau garažę, jau nežinau, jau nėra labai didelio užsidegimo dirbti. Tai reiškia, reikia pavažinėti. Kad pavažinėti, reikia ją truputį aprinkti. Dabar to ir užsiemam. Aišku, vairas užsiblokavęs, tai reiks tą kažkaip išspręsti. Dabar didelė bus virtinė dalykų, kuriuos turėsim atlikti. Kad išvažiuot. Palygėjimo rezultatai 2, tai yra... Nedarykit su šitų popierium pasiemat izoliacijos, gerai šildot, praeinis su izoliacija, gal nesusidėjo idealiai kampai, čia reikės viską taisyti per naujo daryti, nežinau kaip tai reikės daryti, jaučiu su acetonu atsargiai, nes gali paimti ir dažus, ir žiauri gražiai viską aišku uždenkit, nes... Matosi, aišku, kur ir kitur dažiau netyčia. Auč. Šitą, aišku, reikės būtinai ištaisyti. Nu, būtinai. Šiandienas rubrikoje mes vėl garažę. Ir tas vėl garažė, tai prasideda nuo to, kad mes šiandieną norim jau išvažiuoti. Aną kartą neišėjom, tai dabar jau viską kaip ir sudedami žiūrim, kas čia gausis. Turim net tokį visai neblogų fitmentą. Tai biškį reikia reguliuot, nes kažkas atsileido. Čia, aišku, trinsis, jau prasitrins. Nu, bet toks jo gyvenimas, nieko nepadarysim. Labai daug zeteškių, čia padariau V formos linkstantį laikiklį. Ir kadangi jis tik tais prilaiko šoną, tai čia zateškė laiko prie sparno.
ir patį sparną laiko zateškė prie kėbulo. Netikėkimės posūkį nepamėsim, nes posūkį nauji. Čia viskas kaip ir paprastai, nudažymo kokybė, tai wow, gerai atrodo, nes šitie labai gražiai finišas šitų gavosi, nes, nu, jie tvarkingi iš esmės buvo sparnai. Toliau, ką turim, tai turim lygiai tą patį kitoj pusė darysim, čia nežinau, ar matos ta V formos laikiklis, mes turim lengvą tarpą, tai vėl čia bus. Į tą skylę up prisieis, taip, ir po to jau derinsim su sparnu, kad viskas gerai būtų. Čia tikriausiai matyti jau biši daugiau nupjautų, tai gal čia viskas gražiai gūs. Nu bent jau aš taip tikiuosi. Šiandien labai noriu ją nuplaut, kad galėčiau toliau darbus test, nes iš šiame Steam, kaip matėt, dėm tos langus ir aš vis dar jų nejudinau. Tikiuosi, jie daug nesusibraižė vien nuo dulkių, bet stengiausi jų nelies, nes vis dėlto pirkau pigesnius langus, kadangi kiti 4 kartus ar 3 brangesni, ne orientas. Tokie reikalai, grotelę savo prilipdžiau. Ten paprastai kol kas ant hermetiko ir ant zateškio, kad nepamėščiau tikrai. Kaip ir minėjau, bandysiu greitai tą pusę dabar su zateškiam sužaist. Ir tada jau pajudėti į plovyklą. Šitoje pusė daug geriau viskas, nes matyti šitą vietą truputį protingiau padariau. Vėlgi, stiklo pašto, kai darai, tai tik vieną pusę realiai gražiai gaunas, bet iš esmės vaizdas neblogas, nieko čia daug nerodysim, dabar maunam greitai galą, esmės šiandien kuo greičiau nuvaryti į plovyklą ir išsiplauti. Dabar reikia paieškoti aišku varžtų ir pasigalvoti, kaip kapoto pritvirtinsiu, nes užraktų nėra, nes semi prolygai mes dėsim dar kapoto užraktus. Daug reikalų. Ja, žinau, kad šiandien su tokiam iškarpom nieko realiai nepasakiau, bet jo, šiandien labai norėjau viską sudėti, sudėjau. Priekį padariau, galą padariau, šonus plius minus uždėjau, dabar greitai į plovyklą. Plovyklai pafilmuosim ir po to kitą dieną pristatysiu, kaip viskas atrodo, arba ne, viską nuimsiu. Jau kitą dieną kažkurio čia važiuosim pas Oskarą lipdyti mašiną visi. Ten kažką įdomus galėsime pažiūrėti, Instagram aišku užsukyti, nes tikriausiai ten laivas bus. O dabar lekiam vėl į plovyklą. Sveiki, atvykę į Overo garažą. Pasakok, Pauliau, ką veiki? Oi, kažkokiam nesąmonėm užsiminėjau, bet turėtų būti viskas labai gerai. Ir čia toks modas, kurį iš tikrųjų jau senai reikėjo mums visiems turėti, kurie turim kompaktą. Kaip žinia, pas kompaktą galinis tiltas nėra reguliuojamas ten, nu, nieks nereguliuojama, kur nors atsimušiai ir dar kažką sulinko, viskas kreiva ir viskas blogai. Ir aišku, savaime suprantama, kai dropini, šakės pasvyra tam tikrų kampų ir gauni kemberį. Ir mažai gripo, netolygiai dylo padangos. Kas yra kemberis? Parodyk pirštis. Kemberis tai vat kaip ratai stovi suvirti į vidų, tai gaunasi neigiamas kemberis. Jo, ir pas mane net beveik 2,5 laipsnių buvo. Tai labai negerai. Realiai vidinė padangos pusė jau beveik nudyla pilnai, o išorinė būna dar net nepradeda jos kabinti. Tai ant tiek blogai. Iš kemberio minusinio į nulinį. Ir kaip jis atrodys? Į nulinį arba į plius vieną. Iš namuko... Ne, iš namuko, iš pizzos į vertikaliai praktiškai. Nu čia jau max aiškiai, kad visi suprastumėt. Žodžiu, va tokia savo plokštelės virinsis. Ir nežinau, principė, kaip čia paaiškinti, kad žmonės suprastų. Visas veikimo principas bus toks, kad čia, kaip matosi, yra plokštelės su ovale skylė. Ir čia yra išcentriniai varžtai. Tai reiškia, kad varžtas yra ne per šaibutės centrą. Tai gaunasi kitos plokštelės įsivirina ir varžtas įsideda. Tai iš šitos pusės galima matyti, kai tu su kita varžta, jisai stumės į vieną arba į kitą galą. Tai gaunasi, kai šitas varžtas bus čia, jis sukant, nu, sukant patį varžtą, jisai kils arba leisi žemyn. Tai reiškia, šitas šakės kampą kels arba leis žemyn. Tai automatiškai, kai jį kels į viršų, kemberis mažės. O šitoj pusėje irgi virinasi plokštelės tik kitų kampų pasuktos ir gaunasi, kad tada jos reguliuoja suvedimą. Žodžiu, iš kompakto į normalų sedaną virs. Nu, ne visai normalų, vis tiek ta važiuoklė tokia liks truputį invalidiška. Bet... Taip va, pavyzdys jums geras, tai čia va, buvo kažkada originali skilutė. Ir dabar biški aukščiau plokštelė virinasi, išsipjauna aišku ta dalis. Ir daug aukščiau gali reguliacijos savo suteikti ir išlaikyti saugumą. Aišku, čia vėlgi dar neprivirinta, nekirgi dėmesio. Čia nėra labai tikslus, pavyzdžiui, dabar virindamas negaliu pasakyti, koks bus mano diapazonas, tai kemberio reguliavimo, tai... Ja. Iš akės, kuo arčiau nulio, to geriau. Ir aišku, pirmą kartą darau šitą dalyką, nu tai žinai, bus matyti. Kas neklysta, tas nieko neišmoksta, ne? No. Dar vieną.
kiekvieną dieną nauja ir dabar turim truputį belekaip pabintuotą ranką, kad biški mažiau judėtų, nes elastinio binto neturėjau. Žodžiu, nesmė. Sugebėjau kažkaip ranką pasitempę šeisdamas. Nu ką, tai kregždį nuplovėm, atrodo visai neblogai, aišku, trūks lipdukų iš limpos, bet nieko, jau su limpos suderinom praktiškai padaryti lipdukui, tai liko vieną spalvą pasirink, kurią ir pasirinksim, o po to jau kai pasirinksim realiai, problemų visiškai neliks, tai kol kas all Gucci. Fitmentas yra, trūksta tik 18 ratų ir galima velniauti. Čia vieno varžto trūksta, čia yra. O dabar šokam į kitą kadrą, gal grįšim atgal pas Andriuką, nes Andriukas vadovavo launchą kažkaip pasidarė. Nu, tiksliau jam padarė launchą, nes vėlgi ryčiui buvo atiduotas kompas, tam pačiam turbo rytis. Tas pats launchas geras. Tai žodžiu, visiems to pačio plus minus etapą važiuojam, vat špakės tik ką pasidarė kažkokius darbus su automobiliu, tai nežinau, gal pasiužsuksim, gal ne. Žodžiu, šokam į kitą kadrą. Nu, davai, atvažiavom pas Andrių pažiūrėt jo launch. Tik negazdink žiauriai. Man zvimbė ant kyk, ai. Ką? Zvimbė, ausysė nieko negirdžiu. What the f**k? Aš nežinau. Žodžiu, nieko jau negirdžiu. Zvimbė, grinai kai granatą numestum per cesą. Žodžiu, kosminiai, sprogėsiai. Tikrai kosminiai. O launchas prieš jau buvo? Tai kada ryčio nusinčiau pompą. A, tiksliai. Kosmosas jo papo. Bet normaliai, piškina. Mane šiandien mašiną ausis užgulė. Aš sakau, aš dabar biškį pasimetęs, nes zvimbė ausysė, vis dar zvimbė ausysė.